Utenoje žaisti visada yra sunku. Manau, kad čia ne viena komanda dar patirs pralaimėjimus ir kiek liktai sakė mūsų vadybininkai, kad Lietkabelis LKL pirminybėse laimėjo pirmą kartą išvyko prieš Juventus, taip kad džiaugiuosi, kad pasiekėm svarbų taškų, šiemet LKL lengvų rungtynių nebūna. Ir džiaugiuosi, kad ypatingai antroje pusėje šiek tiek pavyko pakeisti rungtynę, šiek tiek pakeitėm gynybą, padarėm ją šiek tiek atsargesnę ir tai mums padėjo, varžovai nebaudė mūsų lengvais taškais ir džiaugiuosi, kad komanda persiorientavo ir laimėjo rungtynės. Turbūt sunkiausia atkarpa buvo antram kėlinį, kas atsitiko ten po Sireikos pertraukėlės. Mes, kadangi žaidėm be Žygimanto Jonavičiaus, tuo momentu išėmėm savo pagrindinį žaidėją Viljamsą. Na ir šiek tiek varžovai pakeitaliojo gynybas ir mes šiek tiek pasimetėm ir tai lėmė, kad Juventus gavo šiek tiek tokią persvarą, bet džiaugiuosi, kad žaidėjai taip nepasimetė ir neleidom toli jiems pabėgti metus. Priekinė linija pakankamai rezultatyvi buvo jūsų stiprybė šiame sezone, būtent aukšta ūgiai? Manau, kad taip, dar neturim dar iššo. Šiandien akcentavom, iš pradžių gal neakcentavom, po to pamatėm, kad galim rinkti taškus iš pokrepšio, antroje pusėje tą akcentavom ir manau, kad sužaidėm neblogai. Treneri, ar prieš sezoną būtumėt paėmęs 3 pergalės iš 4 sezono startų? Na, džiaugimas. Dar ketvirta pergalė buvo šalia, bet, kaip sakant, visų rungtynių nelaimėsi, bet tikrai džiaugiuosi ir kadangi LKL šiame čempionatas labai įdomus, taip kad tos 3 pergalės ir iš 4 jau sužaidėm su Lietuvos Ryto, su Žalgiriu, manau, kad geras rezultatas.